Turbūt visiems žinoma, kad garsusis semiotikas bendravo ir susirašinėjo su mūsų maestro Juozu Miltiniu. Tad specialiai šią progą mūsų bibliotekos Juozo Miltinio palikimo studijų centro darbuotojas yra parengę ir dokumentų parodą prasmės ir reikšmų ieškotojai. Algirdo Juliaus Greimo ir Juozo Miltinio sąsajas, kurią vėliau irgi pamatysite ir apie kurią jums trumpai papasakos Miltinio palikimo studijų centro vadovė Angelė Mikelinskaitė. Na, o dabar aš norėčiau pristatyti pas mus atvykusius svečius. Tai pati projekto dailės vadovė Emilija Taločkienė. Lietuvos dailininkų sąjungos projektų kuratorė Evelina Jonuškaitė Krupavičė. Operos solistė Sofija Jonaitytė. Ir dailininkas Arvydas Bagdonas. Čia į priekį Lietuvos Respublikos Seimo narį Povilą Urbšį. Tai, labą vakarą, su visom praėjusiam šventėm jūs. Ir tikrai malonu, kad tas užbaigimo, mūsų šventimo, mes sutiksime su gerbama Emilija Taločkienė, jinai yra mano mokytoja. Tai aš labai džiaugiuosi, kad jau keletą metų mane pakviečia būti globėjų tos gražios iniciatyvos, nes iš tikrųjų, ką jinai daro, tai labai nuostabi dovana yra Lietuvai, nes įtraukime 200 vaikų ir net jinai traukia dar vaikų sąjungą ir teko būtent padėti suorganizuoti parodą Seime prieš pat Kalėdas. Tai iš tikrųjų, visi ėjo ir stebėjosi, nes darbai buvo ir vaikų darbai, ir pripažintų dailininkų, bet tie darbai tarsi vienas kitą papildė ir turėjo tą pačią dvasę. Nu, kai aš sakau, tą pačią dvasę, ta kurią galime mes atpažinti kaip meilė Lietuvai. Tai iš tikrųjų
dėkuoju Jums, Emilija, kad Jūs nepamirštate Panevėžio ir Jūs irgi tą dovaną pasidalinsite su mumis. Dar kartą dėkuoju. Labas vakaras. Labai dėkuoju už pakvietimą, nors jau pagal užsiėmė jūsų parodoje, bet jinai paprato gražiai ir gera. Ir aš norėčiau taip pat, taip, suprautų, atsiprašau, suprautų. Norėčiau tiesiog galbūt savo įspūdžius jau išmatytos parodos, kad sugalvoti tokią parodą, tai reikėjo tikrai daug greivo perskaityti, o jį perskaityti nėra lengva. Man teko skaityti, tiesiog privalėjau perskaityti, kadangi tai yra tautos kultūros dalis. Ir tai, kad dabar jaunimas mažai supranta, kad tai yra mūsų didelis žmogus ir didelis palikimas. O tai, ką Jūs sugebėjote perteikti akiai, tai yra nuostabu. Ačiū Jums ir tikiuosi, šitas prasiskleidęs žiedas Jums primins ne tik niūrią žiemą, bet ir ateinantį pavasarį. Tai ačiū Jums, mėly panevėžiečiai, kolegos, dainininkai, kad esate čia ir kad gražiai praleisime šį vakarą. Bet pirmiausia, aš pakviesiu operos ir baleto teatro solistę Sofiją Jonaitytę sugiedoti himną. Lietuvai tėvynė mūsų, Yeah.
kuri labai išsamiai ir gražiai papasakos, ką mes čia nuveikėm per tuos ilgus gražius metus Lietuvoje. Labas vakaras visiems. Iš ties projektas Mano Lietuva, tai bendradarbiaujant su Švento Kazimiero ordinu, 2016 metais startavęs plačią geografinę aprėptį turintis edukacinis vaikų ir jaunimo dailės projektas, kuriame dalyvauja mokyklos iš įvairių Lietuvos miestų. Projekto veiklos skatina moksleivius pažinti savo valstybės istoriją, kurti ir puoselėti šalies kultūrą ir tapatumą. 2017 metais projektas su potėmi Grįžtų į tėvynę buvo skirtas Algirdo Juliaus Greimo šimtosios metinėms pažymėti. Greimo vardas buvo įtrauktas į UNESCO ir valstybių narių 2016-2017 metų minimų sukakčių sąrašą, o 2017 Lietuvos Respublikos Seimo buvo paskelbti Greimo metais. Šiame projekte dalyvavo 7 mokymo įstaigos. Nacionalinė Mikalojaus Konstantino Čiurlionio menų mokykla, Šiaulių Sauliaus Stambeckio menų gimnazija, Vilniaus lietuvių namai, Kėdainių dailės mokykla, Vilniaus Justino Vienožinskio dailės mokyklos Naujosios Vilnios filialas, Vaikų lopšelis darželis Vilnelė ir tapybos studija Alegrija. Prie projekto dirbo 26 pedagogai, dalyvavo 184 moksleiviai ir 35 iki mokyklinio amžiaus vaikai, taip pat 14 profesionalių menininkų. Antrus metus iš eilės rengiamą edukacinį vaikų ir jaunimo dailės projektą globoja gerbiamas Seimo narys Povilas Rupšys. Projekto metu buvo surengtas moksleivių piešinių konkursas, po kurio sudaryta grupė pakviestų dalyvauti dailės plenere Lietuvos liaudės būties muziejuje Rumšiškėse birželio mėnesį. Plenero metu buvo rengiamos edukacinės dirbtuvės, ekskursijos, grupiniai užsiėmimai, kūrybiniai vakarai, pristatymai ir parodos. Visa tai ne tik ugdė vaikų saviraišką bendruomeniškumo pojūtį, bet ir padėjo suvokti istorinio ir kultūrinio palikimo svarbą. Projekto tema apeliuojanti į grįžimą į tėvynę buvo tiesiogiai įprasminta. Projekte dalyvavo lietuviškas šaknis turintis moksleiviai iš Argentinos, Ukrainos, Venezuelos ir Altajaus krašto. Kaip net atvykę svečiai iš Barnaulo turėjo galimybę ne tik pažinti Lietuvos krašto kultūrą ir istoriją, bet ir aplankyti savo protėvių, kadaise ištremtų iš Lietuvos gyvenvietės. Tai paliko neišdildomą įspūdį lietuviškas šaknis turinčiai, tačiau tik dėka šio projekto pirmą kartą Lietuvoje apsilankiusi jaunai, talentingai dailininkai Elinai Šmit. Projekto metu užmėgsti tamprus ryšiai su Altajaus lietuvių ir krašto lietuvių bendruomene bei internetinės vaikų dailės galerijos skaitsliadami kuratoriais. Jungtinio projekto dalyvių ir profesionalių Lietuvos menininkų šiam projektui sukurtų darbų paroda mėnesį eksponuota Vilniaus miesto rotušėje. Spalio 3 dieną čia vyko iškilmingas renginys, kuriame atidaryta paroda, laureatams įteikti mecenato apdovanojimai ir piniginės premijos. Koncertavo Vilniaus universiteto orkestras Oktava. Parodai atrinkti ir eksponuoti 82 personaliniai ir 2 kolektyviniai įvairiomis technikomis įvairiaus amžiaus grupių moksleivių konkursiniai darbai bei 10 plenero kūrinių. Paroda Mano Lietuva Grįžtų į tėvynę 2017 metų gruodžio mėnesį eksponuota Lietuvos Respublikos Seimo rūmuose. Na, pradedant 18 metus ir įžanga į Lietuvos valstybės šimtmetį, paroda atidaroma Panevėžyje, dėl ko mes labai džiaugiamės ir didžiuojamės, nes manome, kad Panevėžyje visuomet reikia labai įdomus, profesionalus ir šilti kultūriniai renginiai. Tad ačiū Jums labai, kad šiandieną dalyvaujate čia. Aš labai trumpai papasakosiu, kaip užsimezgė šitas toks gražus ryšys ir supratimas apie tą Greimą. Kai pirmą kartą aš paskambinau profesoriui Kęstučiui Nastopkai, sakau, dailininkai sumanė piešti Greimą. Jisai pagalvojo, sako, na čia tai bent pirmą kartą girdžiu, kad bandysit piešti Greimą. Bet jis paskui dar kiek laiko pagalvojo ir sako, aha, žinau, ką daryti. Aš jau surinksiu daug medžiagos, iš kurios ir moksleiviai, ir dailininkai galės pasisemti tam tikrų idėjų.
Tai buvo labai įdomu. Jis surinko visą medžiagą ten, nu, tiesiog pagal puslapius, pagal viską. Ir mes išsintinėjom tą visą literatūrinę dalį į meno mokyklas. Ir dailininkai tuo pačiu skaitė ir domėjosi. Ir žinot, kas pirmiausia, kokį įspūdį paliko, pirmiausia, tai Sauliaus Sondeckio menų gimnazija, mes taip pat nevadinam menų gimnazija. Šiauliuose, jeigu teko kam nors būti, tai tikrai labai graži mokykla, labai puikus mokytojų kolektyvas, ten dailininkai dirba. Ir gaunu skambučių ir sako, mes esam pasiruošę, nes tikrai labai įdomios temos. Tai legendos, ten padavimai, ant tiek visko yra buvo daug, kad ir piešiniuose vaikai labai labai gražių darbų padarė. Na, Sondeckio menų gimnazijoje įvyko tikrai labai graži šventė. Mes nuvažiavom, ten vaikus visus apdovanojom, dalyvius, vienu žodžiu, ir muzikinė dalis yra nuostabi, šauniai viskas buvo. Tai va taip, tokia buvo pradžia. Ir įdomu tai, kad pats gražiausias piešinys, kuris laimėjo Grand Prix, tai būtent vat ir kabo va čia greimas su padidinamąją reiškia stiklų, žiūriu į pasaulį ir vienu žodžiu visą kitą, ką jūs ten matote. Tai kada pamatė šį paveikslą, Kestutis Nestoka, sako, mes norim tokį turėti savo institute. Ten, vienu žodžiu, buvo labai patenkintas ir ta mergaitė, tarp kitko, dar gavo ir tai skulptoriaus Repšio medalį, ar ne, per rūpšiai buvo labai gražiai apdovanota, kiek tai buvo galima aukščiausių lygių. Tai va, tokia yra pradžia. O įdomu tai, kad buvo išleista knyga, Sverdiolo knyga apie greimą, labai stora, graži knyga, bet ji taip labai labai skrupulingai buvo išdalinta tik meno mokyklų bibliotekoms, tai kad mes irgi negavom saverina, tik tai meno mokykloms. Reiškia, dalį tą. Aš tikiuosi, kad Vytės biblioteka irgi atveš kada nors padvanos. Tai vat, kas liečia šitą visą gražų projektą, iš Rotušėje buvo tikrai labai daug žmonių, labai iškilmingai viskas buvo. Seime taip pat buvo labai puiku ir gavome tokią informaciją, kad per gruodžio mėnesį Seime mūsų parodą yra labai Seima, aplankė pustrečio tūkstančio žmonių. Tai buvo atostogos, važiavo labai daug mokinių, ekskursijų iš visos Lietuvos. Tai mes esam tiek nustebusios savinius, Evelina, kad šitiem žmonių pamatė mūsų dainininkų ir ypatingai jaunųjų, mažųjų, mūsų būsimų Lietuvos piliečių, kurie tikiuosi niekada neišvažiuos iš Lietuvos. Mes taip tikimės. Aišku, jie netaps visi ten dailininkais ar muzikantais, sakom, bet tai bus kultūringi, išsilavinę žmonės. Tai va tiek trumpai. Dabar mes paprašysim turbūt pagal programą, vis truputį susimaišę, tai mums Sofija padainuos dar vieną. Gražią dainą. Tai ir per Panevėžį, važiuoju ir Panevėžį yra giminių. Tai nuo vaikystės mes vaikai tai išmokom iš saugusių visas dainas. Ir nežinau, ar vaikystėje jūs girdėjot tokią dainą, bet dabar tai jau ją būtinai reikia dainuoti. Nes už mėnesio mūsų nepriklausomybė šimtmetis. Ar jau visą žinią surinkot, kaip jūsų seneliai ir proseneliai gynė tą Lietuvos nepriklausomybę? Jeigu dar neišsiaiškinot, tai pulkit aiškintis. Jeigu jie nebūtų prieš 100 metų apgynę, nebūtų čia šiandien šitos parodos tikriausiai. Ir lietuviškai gal nekalbėtų. Ar esat girdėję tokią dainą? Oi, ko nusižvengiai, bėrasai žirgeliai, ko dairais aplinkui, įdugėta kelia, ko dairais aplinkui, įdugėta kelia, tas kelias. Už tėvynę.
parašas yra šalia Basanavičiaus parašo Saliamonas Banaitis. Pasirodo, šitą dainą sukūrė tada jo jaunas sūnus kompozitorius Banaitis. Dailininkai mūsų labai užimti, labai sunku buvo surinkti, kad jie čia atvažiuotų. Tai šiaip netai prisiprašiau Arvydą Bagdoną, kuris toks ištikimas mūsų projekto ir dalyvis. Ir gal papasakau, ką nors čia. Labą vakarą visiems. Džiaugsmingai sveikinu su naujaisiais metais. Ir žinoma, su šia nuostabia, sakyčiau, stebuklinga paroda. Tai aš džiaugiuosi už tai, kad būtent dėka tokių žmonių nuostabių, kaip Milytė, kaip čia sėdintys, stovintys, vyksta stebuklai. Iš tikrųjų vyksta stebuklai, o stebuklai vykti kartais daug labai nereikia. Reikia tik pastangų, idėjos ir minties. Ir šita mintis tapo kūnu ir čia dabar keliauja po visą respubliką. Neslėpkim, tai buvo labai gražiose vietose. Vilniaus širdy, Rotušėj, Seime, irgi garbingoj vietoj. Galima sakyti. O čia garbingiausia vieta, tos finalinis veiksmas, čia stebuklai. Ir Panevėžys čia nuo seno, miltinio ir anksčiau kultūrinės tokia meka. Tai yra stebuklai. Svarbiausia vaikam. Vaikam tai yra didelis žiaugsmas. Aš mačiau jų akeles, kai jau žibėdavau ir aš galvoju, kodėl aš tokiu laikmečiu negalėjau bendrauti, kai buvo toks mažiukas su dailininkais. Tiesiog nebuvo tokių projektų, nebuvo tokių minčių kažkaip tai. Ir tie plenerai tik atsirado ten kelintais septyniais kažkokiais metais, kai Gyrėsi Kliauka pirmas padarė Tarybų sąjungą. Va, ir aš manau, kad šitas veiksmas ypatingai nukreips vaikus, na, kuo jie bebūtų, bet svarbiausia, vidinis užtaisas, tas grožio suvokimas ir ta aplinka, kurie dabar jie yra ir kurie per plenerą būdavo, ir šalia būdavo dailininkai, profesionalai, tai didelis džiaugsmas. Ir šalia dailininkų, profesionalų, tikrai garbingų žmonių, ką čia matom, ten turbūt kažkur kitur, bet nespėjom pamatyti. A, ten kažkas yra. Pažiūrės, jeigu įleis, šiaip bilietų. Tai ir manau, kad jiems, vaikams, tai yra toks stebuklas, kad jie gali šalia pamatyti kartu dirbantį dailininką, profesionalą ir kartu dirbantį šalia esantį tą, kuris tik galbūt pirmus žingsnius, nors čia kai kurie darbai, aš matau, kad tikrai ne pirmi žingsniai, nes tikrai labai talentingi vaikučiai ir manau, jie labai kai ką norėdami pasieks tikrai aukštumų, gal netgi lems ir mus. Kuo darys ir link, bet nepasiduosim. Dar kol dar turim jėgų, kol dar teptukas nemažas, tai iš jų tapysim aktyviai. Va, ir ką, noriu palinkėti visiems čia susirinkusiems, kad, va, matau, netgi, o, Sauliukas atėjo. Sveikas, Sauliukas. Jo nesėdė parodavo prieš porą metų Seime, kas labai garbingai. Džiaugiuosi, dabar kažkaip atvirkščiais variantas, žiūrėjau, čia atėjo šaunuolis apšto. Taigi, mėlyjei, džiaugitės tai, ką čia turim. Ir aš manau, kad tiems vaikams, kurie buvo kartu šalia ir džiaugiamės kartu, manau, ateitis yra labai didelė ir gera. Būtent dėka, kaip ir atminėjot, jau šimtmetis, stebuklas vyksta. Ir jau galim dainuoti tokias dainas, kaip iš tų žodžių, kai būtų šimtas dievas, tai būdavo kas ten, Brežnevas blogiausiai atveju, Stalinai visokie kitokie. O dabar tokie stebuklai. Ir dabar šiais metais labai garbinga daina išliko. Taip sutapo, kad būtent šiais metais tai yra Tyli naktis. Kiek metų, žinot, tai daina? Kiek? Teisingai sakot? Šaunuolė. Paplokim, pasidžiaugim. Nes tai, kaip aš paliko. Gražiai dainelį dabar aš žinau, galima kalbėti tokį ilgai, bet geriau gal padainuokim šitą dainą. Labai gražiai čia irgi skambėtų. Ta Tyli naktis dabar mato temsta kažkaip tai. Ir dabar, kai prasidėjo tos dainos, tai būtų tai gulėjusi laisvai. Kadangi aš šiaip jau dainuoju silpnai, bet pabandysiu.
daugiau geriau sakyt man negu dainuot, bet kai dušė dainuoja, nu, negali susilaikyti. Ir paveikslas vyksta tada, kaip tarp kitko, labai sudėtinga, žinau, tą temą, analizuoti, pradėjau skaityti. Greimas, žinoma, ne šiaip kokius pasakėlės skaitumas, truputį reikia smegenėlį turėti. Va, kai dainininkai, kurie, kaip sakant, ant mamonėlių nukrytė ir tapo dainininkas, tai buvo sudėtinga, žinoma. Bet sėkmingai, manau, taip susitėm, kažkur tai yra ten ir mano darbai du, ten tą kvadratą tau priešinybės, va, ir ne šiaip yra aukso raidėm įrašytas į tas tų šimtmečio garbingiausių žmonių, Daros Gutausko darbas Vingio parke, yra iškai greimo pavardė iškalta, tai aš labai džiugu. Taigi, apie tą dainą tada, galbūt pajungsim. Tyli naktis, šventa naktis, viskas mėga tik darbys. Šiek tiek galbūt pasikartosiu, kad šiais metais, jau kaip ir sakė Evelina, minėjo, praėjusiais metais buvo minimas Algirdo Juliaus Greimo šimtosios metinės ir žymaus semiotiko kalbininko, eseisto vardas įrašytas į 2016-2017 metų minimų vardų sąrašą. Ir man labai smagu pasakyti, kad UNESCO minimų vardų sąrašą ir man labai smagu pasakyti, kad tame sąraše yra, į tą sąrašą yra įtrauktas ir Juozo Miltinio palikimas, kurį saugo mūsų biblioteka, yra UNESCO pasaulio atmintis nacionalinėme registre. Reikia pripažinti, kad šios parodos atsiradimą, parodos tai prasmės ir reikšmių ieškotojai, skirtos Algirdo Juliaus Greimo ir Juozo Miltinio sąsajoms atskleisti, nulėmė keletas tokių kultūrinių aplinkybių. Visų pirma, tai žinoma susiję, kaip ir jau sakiau, su šiomis asmenybėmis. Tai pirma, visų pirma, tai su Algirdu Juliu Greimu. Praeitais metais buvo minimas jo 100 metų jubiliejus ir mes praėjusiais metais taip pat minėjome ir mūsų režisieriaus Juozo Miltinio 110-asis gimimo metinės. Ir kitas labai toks svarbus dalykas, kurį turėčiau paminėti, kad Petrilčaitės Pitės biblioteka saugo įdomias, svarbias, unikalias kolekcijas ir fondus, kuriuose yra užfiksuota ir Europos mentalinės minties palikimas. Ir dėka vieno fondo, Juozo Miltinio fondo, mes galėjome išeksponuoti ir parodyti, atskleisti būtent šių dviejų asmenybių, Algirdo Juliaus Greimo ir Juozo Miltinio sąsajas. Svarbu čia yra tada paminėti ir kitą kontekstą, kaip šios dvi asmenybės susitiko. Tai nežinau, ar jos bendravo tada dar prieš Paryžių Lietuvoje, nes Juozas Miltinis yra skelbęs savo straipsnius Greimo įsteigtuose varpuose, bet jų sąsajos yra veda į Paryžių, kai Juozas Miltinis 1932 metais jau studijavo Paryžiuje Šarlio Guileno studijoje, mokėsi teatro
Tai Algirdas Julius Greimas 36 metais atvyko į Grenoblį studijuoti kalbotyras. Ir vėliau abu pamokslų Paryžiuje sugrįžo į Lietuvą. Tik susiklošius antras Algirdo Julio Greimo atsiradimas Paryžiuje buvo nulemtas istorinių aplinkybių. Jis visgi pasitraukė į Paryžių ir vėliau Algirdas Julius Greimas ir Juozas Miltinis bendravo laiškais. Pirmasis laiškas, kuris yra saugomas mūsų fonde, tai yra datuojamas 73 metais ir susirašinėjo beveik daugiau negu 10 metų. Ir paskutinis laiškas yra 84 metais. Neaišku, negaliu pasakyti, ar tai buvo iš tikrųjų paskutinis susirašinėjimas, ar tai buvo tikrai paskutinis laiškas, bet tiek yra iki tokios datos yra įsaugoti laiškai Miltinio fonde. Ką būtent tie laiškai atskleidžia? Tie laiškai atskleidžia, kad tą tokį ryšį saitus šių dviejų asmenybių ir tas ryšys buvo toks labai šiltas, lygiavertis. Julius Algirdas Greimas vertino Miltinį, vertino jo pasiekimus. Turinys laiškų lakoniškas, trumpas, bet iš laiškų, iš knygų įrašų galima daryti įspūdį, kad tik vertinantis vieno kito pasiekimus ir galėjo įrašyti, pavyzdžiui, tokius įrašus. Visą tai jūs pamatysit, rasite šioje parodoje, pavyzdžiui, žvaigždė, žvaigždė, arba bendra keleiviai, prasmės reikšmių ieškotojai. Na ir įrašų dar turinys parodo ir tokį atspindį individualią tapatumo raišką. Na, sakykime, kad ir toks įrašas, kad Mopasano tekstas semiotika, praktinės užduotis Juozui Miltiniui, tekstas, kuris kalba apie Paryžių, apie draugystę, apie laisvę. Na, dar ką turėčiau čia pasakyti, kad laiškai rašyti didžioji, laiškų dauguma yra adresuoti į rašyti į Panevėžį, bet tada, kai Miltinis gyveno netoli čia bibliotekos, 24 numeriu pažymėtų namų. Ir tas adresas buvo tada Lenino aikštė, dabar Laisvės aikštė. Ir o vėliau jau paskutiniai laiškai rašyti į Algirdo gatvę, Algirdo gatvės 54 namą, kuriame dabar įsikūrėsi Juozo Miltinio palikimo studijų centras, autentiškoje erdvėje, kuriame galima susipažinti su visu šiuo palikimu. O ši paroda dar ir pratėsi kitų kultūros paveldo bibliotekoje organizuojamo parodų, kultūrinio paveldo parodų sklaidą. Tai visa tai, apie ką aš jums kalbėjau, šiek tiek trumpai, visa tai galėsite puikiai, estetiškai mūsų dailininkės atsiparytojoje parodoje atrasti, o parodą rengia mano kolegė Regina Grigaliūnienė. Ačiū. 81 metais, bet aš ne su paveikslais, o su lietuvių liaudies dainom. Mes su kantri ansambliu, su tokiu birbininku Antanu Smolskum, jūsų žemiečių dainininku Romu Vešiota. Va, ir ten važiavo mūsų delegacija susibičiuliauti su Amjenu. Tai mes buvom ir Paryžiui, ir Ruanė, ir Amjenė, žinoma. Ir mus lydėjo po Prancūziją prancūzai. Ir jie tuos mūsų koncertus girdėjo ir matė tuos mūsų tautinius drabužius. Ir kai po koncerto žmonės prieidavo girti mūsų už mūsų tą gražią lietuvišką muziką, ir jie pamatydavo prieje iš arti tuos kostiumus, tai čia tikri, kokie gražūs, o ar jūs turite įrašų jūsų dainų, kokios gražios jūsų dainos. O vairuotojas Ruonė
ėjo ir nusipirko magnetofoną, kad jis įrašytų mūsų dainas, nes mes neturėjom įrašų. Ir tada sakom, tai kokia tau gražiausia mūsų daina? Paklausykite, kad rasi išsirinko. Ir Emilijas, aš ne vieną darbą turiu pati, turiu jos grafiką, turiu labai gražią tapybą. Biblioteka yra labai pridovanota Emilijos darbų, kurie puošia mūsų kabinetus. Ir moteris susirenka kavą arba tą gerti, pasisveikinti su gražiu rytu prie Emilijos darbų. Tai yra labai labai gera. Ir šiandien yra susirinkę tiek daug žmonių, kurie myli Emiliją. O kai myli Emiliją, tai myli jos draugus, nes Emilija nemoka būti viena. Ji turi būti pulke, ji turi būti vienyti. Galvojau, išvažiuos Emilija į Vilnių, į prapuls, į neprapuolę.
ir neprapuolė, Rotušės ten paima, viską į ten paima, nežinau, kokio konkurso nebuvo, kur Emilija nedalyvautų. Ar tai Lietuvos viena proga ar kita, galvoju, Greimas, viešpatė mano, Greimas, šitoks kalnas, kas įveikia, kas neįveikia, ten ne vienos knygos, kas neįveikia, kas pradeda ir padeda į šalį. Žinom, kad turim žavėtis. Man labai patiko Vilniuje knygų mugė, ką sakė apie Greimą. Du žinote Greimo veidą, tokį reikia užgyventi, nusipelnyti tokį Greimo žvilgsnį. Ir įsivaizduoju, tas Greimas, nu, kaip pasakyti, tiek didelis, tiek didingas, atrodo, į tokį kalną, nu kaip čia dabar prie tokio kalno priartyti. Emilija išdryso, išdryso. Ir aš atsimenu Miltinis savo bibliotekoje Greimą rodydavo kaip vertingiausias knygas, kurias dabar irgi pamatysit. Ten visus tos semiotikos, ten poezijos analizės, ten visokie tokie sudėtingi dalykai. Jis sakydavo, man čia siunčia per Maskvą, Maskva atidaro tos siuntinius. Specialiai Greimas sugadina tas knygas, pripaišo, kad Maskva neimtų sugadintų knygų. Įsivaizduokit, tai buvo sunku. Vis tiek tos sugadintos knygos pasiekdavo, pavyzdžiui, eina Miltinis sonogramas per miestą, nes jis gavo Greimo knygą, pagalvokit, koks reikalas. Ta prasme, Emilija, tu su savo, brangiau, su savo gražiaja komanda, važiuok pas mus, mylim tave, mylėsi visus tavus, būkim kartu, būkim visa graži Lietuva, švęskim šventes, kurios didelės gražios. Ačiū labai, šitą rožę reikėtų išdalyti po vieną lapą, ačiū visiems, bet Emilija duosiu gal. Gavau dovaną, reikia dar kažką pasakyti. Nu, prašom. Va. Ačiū dar kartą, Elvyrai. Norėjau pasakyti, kad Greimo pagrindinė filosofija yra prasmės ieškojimas prasmėje. Arba prasmėje ieškoti prasmės. Vienu žodžiu, tai mūsų visas gyvenimas ir yra prasmės ieškojimas. Ieškome, darome, o rezultate tai sprendžia, aišku, žmonės. Ką mes čia nuveikėme. Žinot, padaryti tokius didelius renginius, kurie įvyko ir praeitais metais, tai yra ir 16-17 metais, tai yra ne mano nuopelnas vienos, aišku. Ten Dainininkų sąjunga labai daug prisidėjo, Evelinos didžiulis darbas, kuratorinis. Bet ir labai dėkinga Lietuvos bajorų karališkai sąjungai, kur vėlių buvo apdovanota labai labai daug moksleivių, reikėjo dovanas vaikam paskatinti. Tai dovanas buvo ne už 5 ir ne už 10 eurų ir vienu žodžiu labai vertingų dovanų moksleiviai gavo ir buvo labai nustebę. Žinoma, tai yra daugelio žmonių, kurie man, mums su Evelina padėjo. Nes turbūt mes paskaičiavom, kad virš 600 jau mes apdovanojame, ar ne, moksleivių, per visą šitą, virš 600 ir visi gabus dailiai moksleiviai, kurie dalyvavo konkurse, yra, kurie ir nelaimėjo tų aukštų apdovanojimų, bet jie visi yra apdovanoti dalyvio diplomais, labai gražiais, kurios už praeitais metais išleido Švento Kazimiero ordinas, praeitais metais Dailininkų sąjunga. Mes tikrai dėjom labai nuoširdaus darbo, kad mūsų tas jaunimas, kuris tikrai parodė ir geranoriškumą, ir labai įsijungė į tuos konkursus. Aišku, dėstytojai labai svarbu, kurie dirba su tais mokiniais. Labai įdomu tai, kad pirmą kartą Rumšiškėse darėme tokį plenerą rinktinių, reiškia, tų gabių dailiai moksleivių, kurie pirmą kartą prisilietė prie drobės. Mes sąjungą nupirkom, reiškia, drobės, nupirkom dažus, akrylinius dažus. Reikėjo pamokyti, kadangi matot, meno mokyklose neduoda tokių brangių dalykų, kaip drobė ten, aliejiniai dažai ar ten visa kita. Čia yra, nu, kaip sa, brangus dalykas yra. Tai mūsų ta grupė 10 tų moksleivių
pasižiūri baltos tos drobės, tie teptukai nauji, dažiukai, sako, nu ko čia pradėti dabar, bijau prisiliesti. Tai buvo labai malonu ir čia turbūt kažkur tai kaba tie mišiniai ir darbai yra, atrodo, vidutėje iš eksponavot, ar ne? Jo, tai jų ten įdėtas darbas yra labai gražių darbų, kurie nuoširdžiai dirbo tą savaitę, potėpėlis po potėpėlių, reikia išmokyti, kad akrylas džiūsta labai greitai, kaip tai tapyti, kaip ką. Vienu žodžiu, tą mes padarėme su Elina ir džiaugiamės ir manome, kad šita kolekcija galbūt atsidurs ir vaikų ligoninėse Vilniuje, nors vienu žodžiu, tai va tokia, toks mūsų yra darbas. O šiais metais vėlgi mūsų gerbiamas globėjas Povilas Urbšys mus užsakė vėl Seime gruodžio mėnesį salę ir sakė, nieko aš nežinau, darykite šimtmečio, tai bet vėlgi laukia darbas. Tai ačiū Jums labai visiems už tai, kad... Tas procesas. Tai vienas būtinai vietinės, antrojas vietinį būtų reikėjęs.